Sveiki, 15 min žiūrovai ir skaitytojai. Šiandien kalbame su energetikos ministru Dainiumi Kreiviu. Sveiki. Sveiki. Pradėkim nuo to, kad vakar sakėte, jog Baltijos šalims šiuo metu užtenka Klaipėdos dujų terminalo. Premjerė Ingrida Šimonytė kiek anksčiau tvirtino, kad Klaipėdos terminalo nepakaktų dujomis aprūpinti visas tris Baltijos šalis. Tai ar iš principo užtektų visoms trims Baltijos šalims dujų iš mūsų terminalo ar ne? Man turbūt reikia patikslinti tiek premjerė, tiek aš, mes visą laiką kalbėdami apie terminalo pajėgumus, ar jų užteks ar neužteks, dažniausiai imdavom visą regioną. Jeigu žiūrėti, kas yra visas regionas terminalo aprūpinimo prasme, yra trys Baltijos šalis ir Suomija. Yra žymiai platesnis regionas. Jeigu žiūrėti siauriau, tai terminalo užtenka trim Baltijos šalim kažkur 95%. Tik tai Baltijos šalių. Ką tai reiškia, 95%, tai reiškia, kad esant ypatingom sąlygom, kuomet labai šalta žiema, reikalingas labai didelis dujų kiekis, gali būti, kad kartais tektų riboti tam tikrus didelius vartotojus. Šiaip paprasti žmonės to net nepajaustų ir tas ribojimas nebūtų ištisinis. Yra vienas dalykas. Be abejo, turbūt yra problema su Suomija. Suomijos problema, Suomija bando savo problemą spręsti dabar greituoju būdu išsinuomoti terminalą. Estijoje yra krantinė, kuri beveik pastatyta ir jie tikisi Suomijai su Estais, kad tokį terminalą turės iki šaltojo sezono. Tai reiškia, kad tam tikri techniniai sprendimai yra daromi jau šiuo metu, bet to Suomijai turi galimybę nuo dujų persijungti prie mazuto. Nežinau, kokios apimties tas persijungimas būtų, bet jie visą laiką ruošiasi blogiausiams variantams, visą laiką ruošiasi, kad gal kada nors rusai gali atjungti juos. Ir Suomijoje dažniausiai labai tyliai dirba, pasidaro visus namų darbus ir būna pasiruošę, kaip ir su kariuomenė. Jų kariuomenė turbūt be jokių kalbų yra stipriausia šitam regione ir žiūrint į jų rezervo apimti, karinių pajėgų struktūrą ir kitus dalykus, jie vieni gali priešintis rusams pagal tą apimtį, kurią dabar rusai demonstruoja Ukrainai. Suomija šiuo atveju rinkoje, energetikos rinkoje yra Lietuvos klientas ar konkurentas? Klientas šiuo metu yra, nes Suomija neturi terminalo, jie turi vieną nedėlį terminalą, mažo pajėgumo ir šiai dienai Suomija yra vienas iš Lietuvos klientų. Tada įdomu, kad jau jūs pats pasakėte, kad iš esmės Suomija yra svarbus rinkos žaidėjas ir estai linksta link Suomijos. Ar Lietuva nesiruošia išnaudoti tos galios, kurios turi ir galbūt padidinti ją terminale ir tokiu būdu išlošti rinkoje, aprūpinant estus, pasiūlant jiems galimybę mūsų dujas pirkti? Tai ir estai, ir Latvija, ir Suomija dabar perka mūsų dujas šiuo metu. Kaip ateityje, pasistačius Giplui, atsiranda žymiai platesnė rinka, jau visa regioninė dujų rinka. Ir kaip tik tai, gegužės 6 dieną mes turėsim didžiulį atidarymą šito mūsų dujotiekio bendro. Ir žiūrint iš tos jau pozicijos, yra didžiulė Lenkijos rinka, kuri labai stipriai auganti nuo 20 milijardinių metrų iki 36 per dešimtmetį. Tai galima tikėtis, kad į tą pusę elektrą tekės ne į šiaurę, o į pietus, ypač turint omeny, kad netgi šiuo metu yra statoma Orleno Ostrolenkoje didžiulė dujinė elektrinė, kuri ir, kaip numatoma, planuoja naudoti Klaipėdos dujas. Tai šitoje vietoje nėra jokių bėdų. Šiuo metu terminalas dirba 100 ir daugiau procentų, 110, sakykime, nors tiek negalima, bet terminalai normaliai dirba 70% pajėgumų ir yra pelningi viso Europoje. 70% pajėgumas yra labai didelis. Terminalas dirba 100% pajėgumų. Tai reiškia, mums apskritai reikia, kad kažkas atsirastų ir kad ant terminalų nekristų toks didelis krūvis, nes yra techniškai jis yra per didelis. Tai mes labai džiaugiamės, jeigu atsiras Estijoje terminalas, kuris padidins saugumą Baltijos regiono, kuris kartu padidins konkurenciją rinkoje ir leis mums dalį dujų taip pat eksportuoti ir į Lenkiją, tai aš manau, tai iš to tik tai visi išlošime. Ir šioje vietoje, kada mes kalbame apie energetinį saugumą, čia konkurentų nėra.
mes esame visi sąjungininkai ir turime žiūrėti, kad pirmas dalykas sutikrinti energetinį saugumą, antras jau be abejo konkurencija, rinka ir kiti dalykai. Tas savaime ateis. Ir Jungtinės valstijos taip pat žadėjo padėti Europos Sąjungai, daugiau dujų parduoti Europos Sąjungai. Iš kur Klaipėdos suskystintųjų gamtinių dujų terminalas perka ir pirks dujas? Klaipėdos terminalas dujų neperka, perka tiekėjai. Tokie kaip Ignitis, Achema ir kiti. Ir įmonės sudarinėja sutartis su amerikiečių skalūninių dujų išgavėjais ir suskystintojais ir taip toliau. Tai šiuo metu dalis dujų ateina iš Jungtinių Amerikos valstijų, dalis iš Norvegijos. Be abejo, yra ir kiti tiekėjai, ir Kataras, ir dar. Tačiau mūsų dvi pagrindinės yra kryptis. Ir teko mūsų ministerijos atstovai viešėjo Amerikoje, turbūt viceministras prieš gerą pusantro mėnesio, ir buvo sutikęs eilę kompanijų amerikiečių, kurios pardavinėjo, išgauna dujas, skysina jas. Ir labai aiški žinia yra, kad jeigu norim turėti pakankamą kiekį dujų, jeigu norim turėti padariom kainom ilgesnį laikotarpį, reikalingi ilgo laikio kontraktai. Šiuo metu mes perkam visą Europą, dažniausiai dujas pirkdavo trumpalai rinkoje, spot, tai vadina rinkoje, kur kiekvieną dieną kainos keičiasi, o gamintojams tas yra labai nepatogu. Prasme, jie negali planuoti gamybos, bankai neduoda paskolų, negali vystyti tos gamybos ir panašiai. Tai pagrindinis uždavinys, kuris yra keliamas ir Lietuvos įmonėm, ir valstybės valdomom įmonėm, kad mes turime apsirūpinti ilgalaikės kontraktais. Be abejo, tie kontraktai turi būti konkurencingi, gerom kainom, bet tas stabilumas turi atsirasti. Kuomet dujų kainos pakilo nuo 30 iki 100 ar 120 buvo pakilę, tai sakykime, net ir daugiau, tai sakykime, tas stabilumas, kuris atsirastų, nežinau, ten 50-70, bet kokiam lygiai. Aš negaliu pasakyti, kokie kontraktai ilgą laikę jie gali būti, ar 60 eurų, tas duotų mums visiems stabilumą. Nereikėtų, visi vartotojai žinotų, kiek moka, galėtų verslas skaičiuoti savo kaštus ir taip toliau. Tai čia pagrindinis yra uždavinys, ir tuo keliu mes planuojame. Ir tas tikslas, su kuriomis kryptimis sudaryti ilgalaikius kontraktus? Be abejo, Jungtinės Amerikos valstijos, tai turbūt numeris vienas yra tikslas, ir jau labiau, kad ten turbūt didžiausias yra potencialas. Norvegijos potencialas yra stipriai išnaudotas, nes atsidaro rudenį Baltic Pipe'as, tai yra vamzdis iš Norvegijos per Daniją į Lenkiją, kur beveik 10 milijardų kubinių metrų bus pompuojama į Lenkiją. Tai yra vamzdžiai iš Norvegijos į Jungtinę karalystę. Tai pasme, Europa stipriai labai išnaudoja norvegišką potencialą. Per šitą krizę Norvegai padidino 20% savo išgavimą, bet Europai to neužtenka. Ir mums Europoje reikalingi nauji terminalai, kad galima būtų priimti kuo daugiau dujų. Vokiečiai pradėjo statyti terminalus, vokiečiai jau dabar sudarinėja kontraktus su Kataru dujų tiekimui, nes irgi sudaro ilgalaikės sutartys, nes pramoniai, pagaliau žmonėms reikalingas stabilumas. Tas nestabilumas duoda ir tą politinę stabilumą duoda nestabilumą ekonomikoje ir visur kitur. Tai tą bandysime sakykime, ištaisyti. Tik aišku, reikia suprasti, kad ilgalaikiai kontraktai duoda tai, kad kartais kainos būna žemesnės, kartais aukštesnės. Tai kaip žemesnės, visi rodo pirštų, kodėl mes taip brangiai perkam, kaip rinkoje yra žemiau. Bet to kaina būna, kaip dabar matome, kainos, kuomet duoda iki lubų. Ir čia Achema yra svarbus žaidėjas, jį dabar gamybą sumažino perpus, dujos yra pagrindinė dedamoji. Trašų gamyboje ir iš esmės, jeigu aš teisingai suprantu, kaip ir jeigu prireiktų dujų daugiau ir, pavyzdžiui, padidintų gamybą, tai nieks ir netrukdo pirkti iš Gazpromo, užsakyti tų dujų. Kas, jeigu taip nutiktų? Žiūrėkim, tai pirmas dalykas, kad visi pajėgumai, kurie buvo skaičiuoti, kiek užteks ar neužteks Lietuvai dujų, yra skaičiuojama su Achemos pilna gale. Tai reiškia, terminalas gali aprūpinti tiek Lietuvą, tiek Achemą. Čia yra taškas šitai vietoje.
Ir ką esu minėjęs, kad dokumentai yra vyriausybės valia, yra visuomenės valia, o dokumentai visi yra rengiami dėl sustabdymo pilno importo iš Rusijos, to prasme, kad ne tik tai, kad dabar neteka ir mes esam aiškiai pasakę, kad nebus išduoti pralaidumai. Šiai dienai, net ir dabar norėdamas, tu negali atsivežti, nes pralaidumų niekas neišduos. O ilgalaikė prasme, vis tiek tą mes įtvirtinsime ir teisės aktai. Mhm. Kada jūs tą planuojat padaryti, ar yra toks planas teisės aktai įtvirtinti, kad nepirktų žodžiu? Yra, yra, bet aš noriu pasakyti tik tiek, kad ir šiai dienai niekas negali vežti, nes niekas negaus pralaidumų. Ir taip pat, kalbant jau apie elektros energiją, vienas iš tikslų, čia tokius du zūgius vienu metu bandote nušauti ir žaliuoju kursu eiti ir taip pat nepriklausomos energetikos kursu. Gaminant elektrą alternatyviai, tai per 8 metus tikslas 93% pasigaminti iš atsinaujinančių šaltinių. 25 metai irgi yra svarbus, nes tada planuojama atsijungti, iki tada planuojama atsijungti nuo Brel. Šitie dalykai taip lygiai greta eina, galbūt nuo Brelo įmanoma atsijungti anksčiau, nes tada tarpusavį painiosis tokie tikslai. Aš tik taip pridėčiau, kad dar trečią dalyką mes nušausim trečią zuikį, tai yra mūsų vartotojas žemesnės kainas. Nes turime pakankamai aukštas kainas, nes patys negabiname, švediška elektra nuteka visą į per Lenkiją į Vokietiją ir mes esame labai aukštų kainų zonoje, kurias mums diktuoja Vokietija. Tai čia yra toks aspektas. Dėl Brelo atsijungimo tokia yra politinė valia ir valstybės gynybos tarybos dokumentai, prezidento yra, vyriausybės yra noras didžiulis ir sprendimai, kad spartinti sinchronizaciją kiek įmanoma anksčiau. Čia turbūt turime kelis dalykus. Pirmas, kad sinchronizacijos pabaiga, sakykime, tašką uždeda Harmony Linko statybą, jungties su Lenkija, kurie eina per Baltijos jūrą iš Lietuvos į Lenkiją. Kadangi jo statyba užtrunka ilgiausiai laiko, kabelio gamyba ir kiti dalykai, tai natūralu, kad jisai apsprendžia, ar mes galim anksčiau ar negalim. Dabar, kiek jisai reikalingas sėkmingam sistemos darbui, mūsų akim žiūrint, kad kadangi daugiausiai šitas kabelis bus naudojamas prekybai, nes sistemos stabilumui bus naudojamas Litpolinkas, kuris bus nekomercinis, kurio bus tik tai palaikomas dažnis ir energetikos mūsų sistemos sinchroninis veikimas su kontinentine Europa, reiškia, Harmony Linkas, jisai nėra tiek svarbus. Nėra tiek svarbus. Be abejo, iš sujungiamumo su Europa, prekybos bendros, kitų dalykų, bendros rinkos, tas labai svarbu. Bet kai tu turi tokią situaciją, kur mes dabar turime, tai iš principo sinchronizacija galėtų būti ir be Harmony Linko. Tam, kad mes tą galėtume padaryti be Harmony Linko sinchronizacijos, be abejo, turime tą susiderinti su NSOI, su Europos tinklai, su komisija ir kitais dalykais. Tam, kad galėtume dar irgi sinchronizuotis, dar reikalinga atlikti visą eilę techninių investicijų, kurios yra pakeliui. Aš nenoriu jau detalizuoti, nes turbūt gal ir nereikia, kad visi ir kitoj pusėje žinotų, ką mes kiek norim daryti. Tai tuos kelis žingsnius padaryti ir mes juos planuojam stipriai labai spartinti ir turbūt buvo ne vienas jau susirinkimas ir teko susitikti su įmonėm, tarptautinėm įmonėm šią savaitę ir prašyti konkrečiai, kad mums reikalingi tokie techniniai sprendimai žymiai anksčiau. Ir aš tikiuosi, kad tikiuosi, kad mes galėsim tą padaryti. Žymiai anksčiau, ką tai reiškia konkrečiau? Aš vėl nenoriu apie terminus kalbėti. Turbūt vėlgi tai yra jautrus politiniai dalykai ir turbūt nekuždėsime ausį. Mūsų tikslas yra toks, kad mes galėsim sukurti tada, kad mes būsime, turėsim pakankamai aišką stabilią sistemą. Ir be abejo, šiaip prisijungti mes galim ir dabar. Na?
Galiu dar pasikartoti, kad yra labai aiškus sutarimas su NSOI, su Europos tinklais, su Lenkija, kad atsitikus bet kokiam įvykiui, jeigu mūsų atjungtų staiga nuo Brelo žiedo, mes tą pačią minutę prisijungiam sinchroniniu būdu prie Europos sistemos. Viskas yra sutvarkyta, viskas paremta. Be abejo, to kaštai būtų nemaži. Būtų reikalingos visą eilę techninių priemonių sujungti, sakim, taip, kurios didintų mums visiems elektros kainą. Tai šiai dienai norime, kad tas būtų atlikta įmanomai tokiu, sakykime, mažiausiai skausmingų būdų. Bet blogiausiam atveju, aš dar kada pasikartosiu, mes esam pasiruošę. Gruodžio mėnesį padarėm planą, kur skaitant visus energetinius resursus. Nafta, turime saugyklas, dujos, turime terminalą, elektros, susitvarkėm prisijungimą prie Lenkijos rinkos. Esame visiškai saugus. Be abejo, kitą kartą saugumas ir kainuoja. Taip, kalbant apie kainą, ministrė, ar jūs jau pasirinkote pas asmeniškai nepriklausomą tiekėją? Aš jau esu pasirinkęs senai, nes aš priklausiau pirmam etapui. Tai gerą kainą užfiksavot? Aš kainos nefiksavau, kadangi... Nefiksavot, bet gavot? Ne, aš nefiksavau kainos, aš pasirinkau rinkos kainą, tai aš šiai dienai moku tikrai nemažai. Už elektrą, bet artimiausiu metu planuoju tapti gaminančių vartotojų ir tas savo aukštas kainas susitvarkyti. Ir tai yra didelė paskata tapti gaminančių vartotojų man. Žinot, kaip visą laiką, kaip esi energetikas, save laikai energetikų, didesnių, mažesnių, išmanančių šiek tiek energetiką, visą laiką galvoju, kad rinka yra geriausia. Dalykas, bet ir galvoju, kad viską geriausiai supranti, bet gyvenimas parodo, kad ne viską geriausiai supranti. Ar dabar būtumėt fiksavęs? Be abejo būtum fiksavęs, bet iš kurios pusės sakau, nefiksuota kaina duoda tau šiai dienai matymą labai aišku, koks gėris yra tapti gaminančių vartotojų. Taip, ir kalbant apie tas kainas, nes dabar yra išties jautrus dalykas, taip mes suprantame, kad saugumas yra daug svarbiau ir su tuo ateina tam tikra kaina, bet žmonės, kurie yra antrajame, trečiajame etape, antrajame vis tiek daugiausiai yra, jie mato, kokios yra sukilusios kainos ir kokie siūlomi tarifai iki Liepos pirmos dienos. Galbūt įmanoma būtų atidėti antrąjį etapą liberalizacijos. Žiūrėkim, tai jeigu mes atidėsim antrą etapą, tai turbūt nuo to niekas nepasikeis. Kainosgi nesumažės. Yra rinkos kaina. Rinkos kaina diktuoja Vokietija. Mes esam nieko negaminam ir todėl perkam labai brangiai. Ir čia nėra ko stebėtis. Ta prasme, kaip gali būti kažkur žemesnės kainos, ar tu būsi rinkoje ar nebūsi, jeigu kainos bus kitai, elektros patenkančios į Lietuvą yra milžiniškas. Tai šitoje vietoje vyriausybė planuoja kompensuoti visiems. Tiek liberalizuotams, tiek neliberalizuotams. Tai jokio skirtumo nebebus, kurioje tu pusėje esi. Tai šitoje vietoje, kadangi yra europiniai teisės aktai, kurie imperatyviai sako, tai rinka turi liberalizuotą, mes manom, kad nereikia nutempinėti vėl tą daryti, jo labiau, kad visi elektros tiekėjai, nepriklausomų rinkos tiekėjai yra pasiruošę, jie investavo nemažai pinigų. Tai tikrai galvojam, kad tą tęskime, pabaikime šitą procesą, o vyriausybė iš savo pusės padarys taip, kad nuo aukštų kainų dabar, per aukštų kainų, nes jos yra per aukštos, ypatingai dėl karo, dėl dujų kainų iškilimo, vyriausybė padarys viską, kad žmonės jautų komfortabiliai ir tas būtų maksimaliai kompensuota. Apie tą kompensaciją trumpai 9 centai, jeigu mokama 23 centai ir daugiau už kilovatvalandę, bet galbūt jūs galėtumėt paaiškinti, nes atrodo, kad dabar ir 23 centus mokantis ir, pavyzdžiui, 33 centus ar ten 50 centų, jie vis tiek gaus 9 centų nuolaidą. Šiaip kalbėkime taip, kad pagal kas tie kompensacijų, tie kainų lygis yra ar 23, ar 24, yra apytikris. Dar šiai dienai, nes vertas pateiks savo skaičiavimus ir rekomendacijas ir iš to, nuo to vyriausybė yra atsispirs.
Tai jeigu yra 50 kaina, tai automatiškai 9 sumažins liks, kažin vienas. Nu, grubiai mes kalbame, ne? Taip, tai... Aš tai klausiu, bet vienodai bus. Tai nebus, ne? Ne, tai vienodai. Tai jeigu ateina tiekėjas, kuris duoda 50 eurų, tai 40 centų, tai 40, tai bus 41. Kitas, jeigu duos 30, tai tada tuomet bus žemiausias lubas 23. Tai nebus vienodai. Tas nebus vienodai, bet nuolaida vienoda, aš tą turiu. Tai nuolaida vienoda, tai turbūt tas... Bet taip ir bus, ta prasme, nes va čia va trūksta truputį paaiškinimo, ne, kad 9 centai ir mokant 30 centų už kilovatvalandį ir 23. Taip, bus... Visiškai toks standartas. Taip, be abejo atsiranda ir dvė ten, sakykime, kuomet tu jau 9 centų ribose, kuomet yra ten iki 32, tada kaip čia užtikrinti konkurenciją, kad nebūtų piknaudžiaujama, nepiknaudžiautų nepriklausomų energijos, tai čia yra erdvės, tačiau mes planuojam pasirašyti susitarimą apie sąžiningą veikimą šituo periodu su nepriklausomų veikimo tiekėjais, jų nėra daug. Ir kaip be abejo, kaip buvo pasirašyta su vaistais, su vaistų tiekėjais, tai lygiai panašų sutarimą mes tuo pavyzdžiu pasirašysim ir galvoju, kad tas užtikrins ir sąžininką konkurenciją. Be abejo, taip pat mes pavėsime ar Lietuvos energetikos agentūrai, ar paprašysim Berto, kad to memorandumų gyvenimą ir prižiūrėtų, kad nebūtų piknaudžiavimo šitais dalykais. Tai iš vienos pusės mes gyventojams duosim nuolaidą, iš kitos pusės ir pasižiūrėsim, kad ta sistema jinai veiktų. Nepaliksim, kad padarėm ir ten gyvenkit, kaip visi nori. Ne, tai mes prisižiūrėsim, kad jinai veiktų. Kodėl, pavyzdžiui, pasirinktas būtent konkretus skaičius, net apie 9 centai, o ne, pavyzdžiui, kažkokia procentinė dalis nuo kainos? Ne, tai turbūt aš vėlgi, kitą savaitę bus ta tema daugiau diskusijų, aš nelabai noriu vėlgi lysti į tai, kas nėra priimta. Vėlgi, čia yra skaičius atsiradęs iš diskusijos su reguliatorium, su finansų ministerija. Ir nes galima galbūt ir daugiau norėti, bet turbūt yra vyriausybės galimybės, valstybės galimybės, biudžeto galimybės, mūsų visų pinigus kaip efektyviai naudoti. Iš tos pusės yra ir reguliatorius matymas, kaip kaina atrodys ateityje, kaip sąžiningai galėtų atrodyti tie 9 centų kompensacija žiūrint į priekį ir panašiai. Čia daugybė aplinkybių, kurios priveda prie šito skaičiaus. Ačiū Jums, energetikos ministras Dainius Kreivys kalbėjo su mumis tiek šioje laidoje. Iki.